Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai ir sveiki atvykę į milžinų mūšį Siemens Arena. Tokie perdavimai, kurių labiausiai nemėgsta treneriai, kai tiesi į akis komandos draugui žiūrėdamas, atiduoda kamuolį ir taip... Dar šiek tiek uždelsia. Gynėsi Vilniečiai vėl asmeninė gynyba, vėl laisvas Kevinas Pangosas ir visada jis pro šalį laisvas nemėgsta. Loganas prašo Gudaičio užtvaros. Žaidimas 2 prieš 2, Artūras Gudaitis gražiai išsisuka. Tas Lekavičius, Robertui Jaftokui, apsisuka Jaftokas, Artūras Pilatinis. Dėkingesnė situacija turbūt net negalėjo tikėti Žalgirio komandą. Jeigu kalbėsime apie stabilumą, tai Drew Gordonas praktiškai visą laiką, o Artūras Gudaitis iki traumos buvo bene vieni iš tų stabiliausių žaidėjų, iš kurių galėdavo įtikėti. Gudaitis improvizuoja. Tik apsigalvojo, kad galbūt ir ne jo duona yra tokie manevrai. Kevinas Pangosas susislėpęs už Pauliaus Jankūno. Tarsi mūras. Prieš Antaną Kavaliauską. Per toli vis dėlto nuo krepšio buvo Gudaitis, o Rokas Giedraitis. Užtvara. Vėl Reidas po krepšiu ir dar du taškai. Štai taip, šeši iš eilės. Renaldo Seibučio taškai. Levinas Hanna. O pataiko ir jis. Motumas. Viena tritaškį jau pataikė. Iš tos pačios pozicijos meta laisvas dar kartą. Žengėjos. Rokas Motumas. Oi, kaip Artūras Gudaitis gesina. Kevino Pankų pagalbės išsiveš pergalę iš Vilniaus 79-72. 20-oji Žalgirio pergalė TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos.